Pabaigai noriu palinkėti, kad visi lietuviai, lenkai, rusai, vokiečiai, prancūzai ir kitų tautų atstovai suprastų, kad ateitis yra jų rankose, kad kiekvienas iš mūsų kiekvieną dieną turime tobulėti, turim siekti, kad savo valstybėje mes būtumėm šeimininkai, kad ateitį mes turėtumėm tokią, kokios esame verti. Todėl darykime viską, kad mūsų tėvynės būtų laisvos, kad mes taptume tikrais savo valstybės šeimininkais, kad išvadavę savo tėvynės mes išvaduotumėm Europą nuo tų jėgų, kurios siekia viešpatauti visame pasaulyje.